Πάλι και μετά. Σε τέλο πάστε. Γερέ. Γερέ. Μηρέ. Καλά κατλία τώρα, δάρνε παπούτο. Δαρμούσο και μαζέ. Πετιέω. Iš kitos pusės mūsų labai daug, nes mes esame dvasia labai stiprus. Man labai gaila, kada nužudytas buvo Vytautas Pociūnas, o jį nužudė, ar bent užsakė nužudimą Saviškiai, ir jie dabar dar yra valdžioje. Tada mes neišėjome į gatves, bet kada mūsų vaiką kareivišku batu ar policijos batu sutraiškė, kada mūsų vėliava mynė, kada pamynė iš vis žmogaus teisės, mes negalime tylėti. Lietuva turi visą sukilti. Ir šiandieną, kiek žinau, ir kitose miestuose vyksta mitingai. Lietuva turi pasakyti ne. Saugoma šito rytų mėželių, saugumiečių, policininkų nedorų. Ir už tai ten eina prižiūrėti ją tie, kurie ruošiasi uzurpuoti Lietuvą eilinį kartą. Šiandieną per Lietuvos radiją aiškina, kad rudinį tauta jos pasikvies į valdžią. Mes pasakykime ne, šitie matka.